Sveiki, mėlyjei. Jūsų dėmesio informacinė laida Mūsų savaitė. Ir šiandieną laidoje matysite. Lapkričio 23-oji negimusio kūdikio diena. Raseiniuose lankėsi Jonavos delegacija. Su žurnalistais susitiko Šiaulių apskrities policijos komisariato viršininkas Egidijus Lapinskas. Prezidento Jono Žemaičio gimnazijoje vyko patriotinės dienos konkursas. Lapkričio 23 dieną Lietuva mini negimusio kūdikio dieną. Tiesa, į tokią dieną daugiau dėmesio kreipia Lietuvos šeimos centrai bei kitos visuomeninės organizacijos. Lapkričio 23 yra pasirinkta neatsitiktinai. Būtent tą dieną 1955 metais Tarybų sąjunga buvo įteisinti abortai. Tuo metu buvo manyta ir vadovaujamasi principu, jog negimęs yra ne žmogus. Lapkričio 23 dieną Katalikų bažnyčia mini negimusio kūdikio dieną. Ta diena bažnyčia vienijasi maldoje, yra švenčiamos mišios, kuriuose yra meldžiamasi už kūdikius, kurie negimė. Tai už kūdikius, kurie negimė dėl savaiminio persileidimo, dėl aborto, dėl nesėkmingo dirbtinio apvaisinimo, meldžiamasi už šeimas, kurios išgyvena tą kūdikio netekti, meldžiamasi už šeimas, kurios abejoja šiandien dėl neštumo, kurios svarsto gimdyti, negimdyti, nutraukti tą gyvybę. Kodėl būtent lapkričio 23 prieš 57 metus, 1955 metais, lapkričio 23 dieną buvo pasirašytas tuometinio Lietuvos tarybų socialistinės respublikos sveikatos ministro įsakymas, kurio buvo įteisintas abortas. Abortas iki 12 savaitės neštumo motinos norų gali būti gyvybė nutraukta. Ir būtent tą dieną bažnyčia labai prisimena visus vaikelius, kurie turėjo gimti, bet negimė. Ir ypatingai meldžiamasi už mamas, kurios tai išgyveno. Jūsų nuomonė, tai yra tokia labai didelė nuodėmė nutraukti gyvybę. Be jokios abejonės taip, kadangi kiekviena gyvybė yra Dievo duota ir jinai prasideda nuo pačios pradžios. Ir ta pati pradžia yra būtent dviejų tėčio ir mamos lytinių ląstelių susijungimo momentas. Nuo apvaisinimo momento prasideda nauja gyvybė, kuri jau turi sielą. Ir šiandieniniai informacijos to jūrai galim rasti labai daug pasisakymų, kad moteris su savo kūnu gali daryti, kad nori, kad tai, kas vyksta moters kūne, ten nėra nieko, jokios gyvybės. Taip nėra. Taip nėra iš tikrųjų. Kiekviena motina žino, kad tai, kas vyksta jos kūne, yra nuostabus dalykas, yra gyvybė šventa, visiškai nepriklausanti nuo motinos norų, atrodo, tu gali valdyti tą, tai, kas yra tavyje, bet iš tikrųjų ne. Tu gali maitinti tą gyvybę, tačiau ta gyvybė gyvena savo gyvenimą. Jinai turi savo paskirtį, jinai turi savo sielą ir jinai atėjusi yra iš Dievo. Ir tas žingsnis, kada motina priima sprendimą nutraukti gyvybę, yra labai sunkus. Ir mes meldžiamės už tas mamas, kad jos suvoktų, ką padarė, kad jos suvoktų, koks tai yra skaudus žingsnis priimtas ir eitų gyjimo keliu, ateitų pas Dievą, pripažintų tai ir ieškotų išeities iš šitos padėties. Jeigu, tarkime, yra tokia padėtis, kad, tarkime, na kažkas yra blogai su vaisiumi, vaisius nesivysto, tarkime, ir motina yra priimta, tokia jinai yra, kaip paskidinai, turi tokį sprendimą priimti ir kaip tokia atvira. Ar Dievas atleistų tokį moterį? Jeigu kūdikis nesivysto iščiose, yra kažkokia motinos sveikatos problema, ar pats kūdikėlis yra jau susirgęs, įvyks savaiminis persileidimas, tada, aiškia, Dievas pasiims tą vaikelį, viskas įvyks savaime, labai skaudus išgyvenimas, tai lygiai tokia pat kūdikio netektis, tarsi visiškai jokio skirtumo, ar palaidoti vaikelį jau paaugusį, ar prarasti tą vaikelį, kuris tik tai yra prasidėjęs ir išgyvenęs ten savaitės kelias. Tačiau yra daugybė atvejų, šiandieninė medicina yra tiek pažengusi į priekį, kad išgyveno kūdikiai netgi gimė 20, sakykime, 5 ar 6 savaičių. Yra, medicina padaro tokius stebuklus ir yra daugybė liudijimų, kad
medikai padaro viską, jeigu tik tai tėvai vienijasi su jais, jeigu jie ieško tos pagalbos ir ją tikrai galima rasti. Jeigu Dievas nori, kad gyvybė išgyventų, jinai išgyvens, jai bus suteikta ta pagalba. Medikai sako, kad besilaukianti mama tai yra du ligoniai, du žmonės, dvi asmenybės, mama ir jos kūdikėlis. Vadinasi, reikia ieškoti medikų pagalbos dviem žmonėms, mamai ir jos vaikeliui. Jeigu jos ieškom, ją visada surasime. Jeigu įvyksta savaiminis persileidimas, išgyvenamas skausmingai, tačiau gyjimas yra daug lengvesnis negu po aborto. Problema yra tai, kad pagal įstatymus iki 22 nėštumo savaitės kūdikis gimęs, negyvas yra tiesiog medicininė atlieka. Tėvai neturi kapelio. Labai dažnai mamos liudija, kad buvo taip skaudu, buvo taip nesmagu, buvo taip baisu, kad aš net nežiūrėjau nei kas ten gimė, nei ką, ir net jos ir negaliu pasiimti, bet tas vaikelis neturėjo nei vardo ir paskui po kiek laiko atsipeikėja, bet mes turėjom tą vaikelį, o kapelio nėra, vardo nėra, nieko nėra. Bet jis tai buvo, jis yra mūsų vaikas, jisai turėjo turėti ir vardą, ir turi teisę būti kažkur palaidotas. Raseniškiai jau gali didžiuotis. Jų patirtis, kaip įgyvendinti savarankiškai socialinės piniginės paramos skyrimą, reikalinga kitoms savivaldybėms. Praėjusią savaitę socialinių paslaugų skyriuje lankėsi Jurbarko rajono kolegos, o šią savaitę Jonaviškiai. Kol prie atvykusiųjų prisijungė mūsų rajono naujoji vadovybė, socialinių paslaugų skyriaus specialistės, miesto seniūnas vos spėjo atsakinėti į svečių klausimus. Jonaviškiai aktyviai domėjosi savivaldybės struktūra, seniūnijų valdymų ir darbų. Atėjus rajono merui pradėtas oficialus susirinkimas. Svečiai, kalbėdami apie savo vizito tikslą, minėjo, kad juos neramina nuo kitų metų visoms savivaldybėms pavesta funkcija, pačioms savarankiškai vykdyti piniginių pašalpų skirimo funkciją. Mūsų darbo grupė, kuri ruošiasi planuojamam ateinančių metų būtent pokyčiams, socialinės paramos mokėjimo pokyčiams, iš tikrųjų pasirinkom Raseinių rajoną, kadangi su prieš tai buvusiu meru ir Remigijum Ačui teko bendrauti ir ne vieną kartą, ir būtent bendraujant, kalbant apie pokyčių socialinės paramos mokėjimo srityje ir pažangą, sakykim. Tai viena iš tokių priežasčių, Remigijus visą laiką minėjo tai, kad buvo tam pasiruošta iš anksto, kad jau prasidėjus tai, kaip sakoma, įstatymo vykdymui priimtam, jau visi atitinkami tarybos sprendimai buvo priimti ir galbūt tai padėjo pasiekti tokių rezultatų, kokius šiandieną turim iš pilotinių savivaldybių, kurios šiandieną Lietuvoje vykdo tą tokį eksperimentinį. Eksperimentą vykdo, tai turbūt Raseiniai vieni iš geriausiai atrodančių. Tai žinodami, kad galbūt nuo sausio pirmos dienos visas savivaldybės tai palies, tai norim gauti tiek tokių teorinių žinių, tiek priimtų tarybos sprendimų pavyzdžių, ką galėtume mes dar per artimiausius šių metų mėnesius, jau besibaigiančių metų mėnesius savivaldybės tarybai priimti ir be abejo pasidalinti tą tokią praktinę patirtimi, praktinėmis, tiek galbūt kokios buvo padarytos ir klaidos pradžioje, ir kaip visas tas darbas buvo organizuojamas, kad pasiekė tai, ką šiandieną turi. Raseinių socialinės paramos skyriaus vedėja, kalbėdama apie raseiniškių politikų pasiryžimą dalyvauti pilotinėme projekte, tai yra patiems spręsti, kam iš tiesų reikalingos piniginės socialinės paramos, akcentavo, kad dar pradėdami ją vykdyti nuo šių metų sausio pirmos dienos, labai daug dėmesio skiria pasirengimui šios idėjos viešinimui. Ir mes labai plačiai supažindinom gyventojus, ėjom į televiziją, rašėme spaudoje, ir kad bus jau gruodžio pabaigoje, visa tai buvo žiniasklaidoje, tai labai daug teikėme informacijos, buvo gyventojai supažindinami. Taip pat komisijos socialinės paramos teikimo prie seniūnijų taip pat buvo sudarytos jau sausio mėnesį, kadangi sausį reikėjo dirbti kaip pilotiniai savivaldybė, jau sausio gale buvo ir tos komisijos sudarytos, kurios pradėjo pirmus darbus daryti. Buvo didžiausia turbūt atranka jau ir atkrito per sausio mėnesį tie, kurie neteisė tai gavo arba tiesiog nedryso, kad jos komisija svarstytų, nenorėtų. Patys jautė žmonės ir tiesiog netėjo. Nors aišku, sausį dar tas mūsų gavėjų skaičius didėjo, nes kaip žinote, buvo įstatymas, kad įsiregistravus tik į darbo biržą, buvo galima gauti
pašalpą, tai tiesiog net gal dar ir gazdino mus, nes iš tikrųjų suėjo į tą darbo biržą tokie, kurie gyvenime niekada negavė paramos, neturėjo darbinės patirties eilę metų. Ir darbo birža sakė, kaip galima pasiūlyti darbą žmogui, kai jis visai 20 metų neturi jokios darbinės patirties. Bet aišku, tie mūsų klientai ilgai neįsilaikė toj darbo biržoje ir jie savaime atkrito, paskui reikėjo ir atlikti visuomeniai naudingą veiklą. Tai tas skaičius paskui labai greitai mažėjo mūsų gavėjų. Jeigu mes, sakykime, vasarį tas vadinamas buvo pats didžiausias gavėjų skaičius 3621, tai šiai dienai mes turim 2637, tai yra 27% mažiau. Jeigu lyginant su praeitais metais spalį su spaliu, tai yra 15% mažiau. 5 savivaldybės sutikusios dalyvauti pilotinėme projekte, tai yra pirmosios išbandyti, ar realiai įmanoma atsijoti, kam iš tiesų reikalinga piniginė socialinė parama, o kas jie gauna tiesiog piknaudžiaudamas įstatymais, įdėjo daug darbo. Pagal šių savivaldybių praktiką ruošiamos įstatymų pataisos projektai teisės aktai. Nuo ateinančių metų sausio pirmos dienos visos Lietuvos savivaldybės gyvens jau nebeeksperimentuodamos, o turės remtis įstatymais, teisės aktais ir jau kolegų sukaupta patirtimi. Didelį bagažo patirties įgyvendindami pilotinį projektą įgyja visi mūsų krašto seniūnai. Susitikime su jonaviškiais dalyvavo ir Raseinių seniūnų seniūnas Jonas Elsbergas. Jis susirinkusiems pasakojo apie sukurtas prie seniūnijų komisijas, kurios eina tikrinti piniginės socialinės paramos prašančių namų buities. Dalinosi patirtimi apie visuomenį naudingų darbų atlikimo organizavimo subtilybės, tų darbų naudą bendruomeniai. Mūsų rajono savivaldybė šiais metais bus sutaupiusi beveik 4 milijonus litų, metais anksčiau nei kiti Lietuvoje pradėję įgyvendinti ministerijos idėją piniginės socialinės išmokas priskirti kaip savarankišką funkciją pačioms šalies savivaldybėms. Praėjus beveik metams Raseinių savivaldybėje dalyvaujant pilotinėme projekte, galima drąsiai sakyti, mūsų šalyje rezervų taupimui dar tikrai yra. Šiemet į kalėdinės eglutės stovinčios centrinėje Žemaičio aikštėje aplidus investuota beveik 10 tūkstančių litų. Nepaslaptis, kad gražiai ir išradingai papuošti miestą vien fantazijos neužtenka, kaip neužtenka ir tik kelių tūkstančių litų. Miestų seniūnija, norėdama padovanoti šventinę nuotaiką, miestelėnams išleidžia nemenką sumelę. Miesto seniūnas, pakalbintas apie pasiruošimą artėjančioms šventėms, pradžiugino sakydamas, jog šiemet Žemaičio aikštėje puošiama eglė bus naujais papuošimais. Kadangi bus nauji elementai, tai pagrindė bus visa pakeista eglės Žemaičio aikštė, kur puošim, iš vis bus dekoracija pakeista, kadangi šiemet yra pagal bendruomenų programą yra nupirkti už 9660 litų. Jinai bus, nu, iš esmės pakeista, jinai atspindės šaltai tokį baltą spalvą. Jo. O likusi miestą truputį persistums į Maironę ir Vytauto didžiojo gatvės, kadangi tai šitam Vilniaus gatvėje pasikeitė elektros apšvietimą, kai maksimai įsidėgė, tai ten nėra kaip pajungti tų dekoracijų, tai vat daugiau jos persimes į šitą centrą. O šiaip Žemaičio aikštėje irgi tie bus dekoracijas, tie šuliniai. Pasak miesto seniūnijos vadovo dėje, bet šiemet nepakako lėšų kalėdinėms dekoracijoms papuošti Maironio parką. Šventiniai akcentai čia atsiras tik kitą metą. Beveik mėnesį akis džiuginantis šventinis blizgesys miesto seniūnijai nemaža finansinė našta. Kalėdinis naujametinis laikotarpis miesto seniūnijai kainuoja nei daug, nei mažai 40 tūkstančių litų. Daug kainuoja papuošimas vis tiek, tai kadangi šitie gatviniai papuošalai jau yra ankstesniais metais pirkti, nes o šitie šiemet eglė 90 tūkstančių skaitai išeina, pats darbą užmokestis, pati elektra, suprantat, vis tiek tai apie 30 tūkstančių išeina kas metai. Pačiuose miesto papuošimas, šventinis miesto papuošimas, nes kadangi tai elektro visame.
Jau nebe pirmus metus atsiranda raseiniškių, kurie miesto seniūnui pasiūlo gražią eglaitę, kad ši džiugintų tiek mažus, tiek didelius visą šventinį laikotarpį Žemaičio aikštėje. Ir šiemet Rožių gatvėje gyvenanti Gudžiūnų šeima miestui padovanojo gražią sidabrinę žaliaskarę. Na, aš dar norėčiau pirmiausiai tai už miestą eglę padėkoti, tai iš Rožių gatvės vienas Gudžiūnams, kurie padovanoja miestoje eglę. Žinoma, tų eglių daug buvo, bet jų Gudžiūnų pati gražiausia eglė, tai mes jau vis tiek įsirinkom iš jų eglę. Tai yra Povilo ir Aldonos Gudžiūnų. Noriu jiems irgi didelį ačiū tarti, kad jie padovanoja tą eglę. Kiekvienais metais Raseinių miesto seniūnija organizuoja gražiausiai pasipuošusių sodybų, gyvenviečių, įmonių rinkimus. Pasak miesto seniūno, norintis ir gražiai dekoruojantis savo gyvenamuosius namus, raseiniškiai tam išleidžia tikrai ne vieną tūkstantį litų. Šiemet irgi tai padarysim, kadangi gyventojai ir įmonės vis tiek pasipuošė ir nori gauti tokį įvertinimą. Tai va, tikrai šitą padarysim ir bus įvertinama, bus pats suvedimas kažkur prieš pat kalėdas. Prieš kučias darysim tą. Keičiasi ir ypatingai keičiasi tie, kurie turi daugiau pinigų. Tai jie kažkiek tai, žinoma, tas ir madas šiuolaikinės gaudo, o bet tai vis tiek mes pasikalbam, tai jie brangiai atsieina. Vis tiek sodybas papuošimas, vis tiek keli tūkstančiai išeina litų, tai irgi didelė, ne visi išgali. O šiaip tai daug yra, ypatingai vakare, kada mes vis tiek važiuojam, nes tai yra priklauso nuo kiek yra ir kokias yra panaudojamas įvairias girliandos. Tai tą ir ypatingai atkreipiamas dėmesys. O jeigu jau o mokyklos tos neturi galimybės, tai jos savo darbą daugiau panaudoja, tai irgi jau mes į mokyklas važiuojam dienos laiko. Kad šviesos paros laiku tai atspindi ir darželį, kadangi tai neturi tokių galimybių naudoti įvairias girliandas. Tai jo, atskrai, visas yra labai gražiai, ypatingai mokyklas gražiai pasipuošė. O blogiausiai tai, žinoma, komercinės įmonės. Kažkodėl jos matyt labiausiai taupo. Tai jeigu jau taip žiūrint, eilę metų, tai vartotojų Dubysos kooperatyvas geriausiai taip jau pasipošė. O kiti taip jau, gal šiemet maksimą atsidariusi, gal labai sužibės naujai. O šiaip tai skrumnoka įmonės. O gyventojų tai kasmet daugėja ir ištisos gatvės, ir Pušino gatvė, ir Šlinaitės gatvė, ir Partizano atskira atkarpa. Va tikrai yra kur į ką pasižiūrėti. Ir į ką pasižiūrėti. Šią savaitę įvyko susitikimo su Šiaulių apskrities komisariato policijos viršininku Egidijumi Lapinsku. Pasak susitikimo iniciatorių, pagrindinis šio vizito tikslas – glaudinti bendradarbiavimą tarp policijos pareigūnų ir žiniasklaidos, ypač nušviečiant ne tik įvykius, bet ir prevencinės policijos pareigūnų vykdomas programas. Šiandien tikslas apsilankyti Raseinių policijos komisariate. Kaip Šiaulių apskrities vyriausio policijos komisariato vienam iš padalinių, tikslas yra susitikti su žiniasklaidos priemonė aptart bendradarbiavimą, taip pat organizuojam gyventojų priėmimą, išklausant gyventojus, kaip jie vertina policijos darbą ir kokių turi nusiskundimų. Taip pat yra numatyta susitikimas su Raseinių savivaldybės administracija ir seniūnais, aptariant taip pat, kaip dirba policijos komisariato pareigūnai, kokių turėtų pageidavimų ir kaip kartu galėtume gerinti tiek policijos komisariato veiklą, tiek tarpusavio bendradarbiavimą. Na ir aišku, tuo pačiu metu vyksta ir tam tikras komisariato veiklos patikrinimas, kadangi jie visai nesenai įsilėjo į Šiaulių apskrities vyriausio policijos komisariato sudėtį ir tiesiog norim pažiūrėti, kokios jiems reikia ar metodinės, ar tiesiog fizinės pagalbos, sprendžiant vienas ar kitas problemas ir gerinant policijos komisariato veiklą. Pats kaip vadovas be abejonės lankotės visose jums pavaldžiose komisariatuose, ar vykstant į vietą išaiškėja, sakykime, kažkokių nesusipratimų tarp pareigūnų ir žmonių, ar išaiškėja kažkokių kitokių dalykų? Šiaip iš tikrųjų kažkokių nesusipratimų gal mes per daug ir nerandame, tačiau visada atsiranda minčių ir idėjų, kaip tą darbą gerinti. Iš tikrųjų, mes turime įvairių formatų ir tie bendradarbiavimai vyksta ir su apskrityje esančių savivaldybių merais, ir dar kitose kryptyse.
Tai mes tiesiog, tikslas vienas iš pagrindinių, kaip ta veikla būtų kuo geriau priimtina gyventojams ir ko mes galėtume kuo geriau teikti savo paslaugas. Kalbant apie Raseinius, trumpai, kaip jums jie per tuos 8 mėnesius? Na, iš tikrųjų, tai, manyčiau, yra pakankamai geras, brandus kolektyvas. Aišku, yra tam tikrų problemų, yra tam tikrų ir žmogiškų išteklių trūkumas. Aišku, tai šiai dienai kai kurių ir negalim spręsti, tačiau manau, kad tai kolektyvas, kuris gali siekti geresnių rezultatų ir savo paslaugas teikti gyventojams pakankamai geras ir būti vertinamas gerai. Pasak Šiaulių policijos viršininko, Raseinių rajono policijos komisariatas nėra paprastas pagal įvykdomų nusikalstamų veikų skaičių bei jų ištyrimą. Itin skaudi mūsų krašto problema – pareigūnų trūkumas. Raseinių policijos komisariatas Šiaulių apskričiai priskirtas šių metų balandžio mėnesį. Raseinių prezidento Jono Žemaičio gimnazijoje Lietuvos karių dienos proga vyko patriotinės dainos konkursas. Iš tiesų šitoks konkursas rengiamas ne pirmą kartą, šiemet tik tai mes jau bandome daryti jį reikšmingesnį ir daryti rajoninį konkursą. Jis skirtas yra Lietuvos kariuomenės dienai paminėti ir šiemet kviečiamės jau rajono ugdymo įstaigų, kolektyvus, pavienius dainininkus dalyvauti šitame konkurse. Konkursas, tai kaip aš suprantu, jame bus ir nugalėtojas. Iš tiesų bus išskirti geriausieji. Nebus skiriama pirma, antra, trečia vieta. Išskirsime pačius geriausius, bet apdovanosime tikrai visus, norėdami paskatinti, atkreipti dėmesį, kad iš tiesų patriotizmas ne vietomis vertinamas. Jis yra žmogaus širdyje. Ar kažkas pasikeitė per metus? Ar kažką galbūt patobulinote ar ne? Iš tiesų sunku pasakyti, kol konkursas neįvyko. Galėsime vertinti jį, ko gero, pasibaigus. Be abejo, pasikeitė tai, kad ne vien tik tai mūsų mokyklos mokiniai dalyvauja, ne tik gimnazistai, bet jau atkeliauja ir svečiai iš Viduklės Simono Stanevičiaus gimnazijos, iš Nemakščių Martino Mažvido vidurinės, iš Viktoro Petkaus pagrindinės mokyklos. Taigi ne tik tai mūsų kolektyvai, bet ir svečių turime. O ar daug užsiregistravo dalyvauti? Užsiregistravo iš kitų mokyklų tik 4 kolektyvai, nors raginome, skambinome, kvietėme. Na, gal buvo nedrasu dar pirmą kartą, bet manau, kad kitą metą tikrai daugiau dalyvaus. Visada reikia tikėtis. Tai buvo visi reportažai, kuriuos mes jums buvome parengę šiam kartui. Su naujausiomis žiniomis sutiksime jau ateinančią savaitę.